šiandien pirmoji karantino diena, o ant Gedimino kalno turbūt buvo prieš kokią 15 metų, maždaug. O kadangi šiandien dar taip pat ir trainiojas po Vilnių, tai galvoju, reikia užlipti, pasižiūrėti. Prasidėjus karantinu, tai sakyčiau, visai dar nemažai žmonių gatvėse, bet iš kitos pusės gal ir logiška, šiandien juk šeštadienis, tai ką žmonėms veikti, eina į gatves, eina į miestą, pasiema kavos ir viskas, arba pasiema droną. Atsinaujinau kuprinę, tai dabar turiu specialų skyrių dronui, kas yra išties patogu, nes pats drono dėkliukas yra gan griozdiškas šito modelio, tai reikia suktis iš situacijos. Patogiai. Dronelis, pultas ir viena, dvi baterijos. Gali tilpas mane. Jokių problemų. Ir gražiai užsidaro. Nu ir kadangi važiavau pro šalį, o aš jau prieš kelionę mačiau, kad pradėjo statyti, tai šitas pastatas, šitas outletas, prekybos centras buvo pats paskutinis darbas architektūros srity. Tai aš dirbau pas Gediminą Jurevičių 4 mėnesius, mano atlyginimas buvo 300 eurų. Tai buvo 2017 metų pabaiga, 2018 pradžia. Ir pagrindė visą šitą pastatą aš maketavau per Revitą. Šiaip įdomus projektas, 5 aukštų pastatas, galima taip sakyti. 2 aukštai garažo ir tada 3 aukštai, 2 aukštai parduotuvės ir pats viršutinis aukštas inžineringas. Tai aš 4 mėnesius dirbau pas Jurevičių vien dėl to, kad Jurevičius, nu, skaitosi vienas tokių šustriausių architektų Lietuvoje, kuris daug projektuoja ir Maximų ir tokių didelių prekybos centrų. Ir kas man labai patiko, skyrus mano atlyginimą, kad viską realiai maketavom su Revitu, o Revitu bent tuo laiku mažai kas dirbo tokią programą. Aš jau buvau visai neblogai valdęs per studijų metus. Ir jo, tai labai keista matyti šitą pastatėlį, kurį lipdžiau, taisiau, ką man sakė, tą ir dariau per Revituką. 4 mėnesiukus. Aišku, kai dabar pagalvoju už 300 eurų dirbti, aš tada net dabar, kai pagalvoju, aš net nežinau, ar ten legalu buvo, bet turiu sąskaitas, kiekvieną mėnesį gaudavau, ir tai buvo pilno etatų. Nuo 9 ryto iki 6 vakaro gaudavau 300 eurų 60 centų, bet tuo metu man tiesiog rūpėjo pas kokį architektą dirbsiu, kad įsirašyčiau gerą įrašą CV, plus tas pats projektas įdomus. Nu, ne kiekvienas tik po studijų baigęs architektas gali dirbti prie tokio projekto. Ir 5 dienas per savaitę sukioti štai va šitą Vilniaus outletas Revite, kurio kvadratūra yra 70 tūkstančių, jei neklystų. Buvo įdomu, bet supratau, kad nu ta prasme, tiesiog net to žodžio prasme esu išnaudojamas, turint kiek ten reikėdavo maketuoti ir kiek reikėjo dirbti prie šito projekto, tai visiškai neadekvati alga buvo. Ir po 4 mėnesių tokio darbo supratau, kad dirbti nuo 9 iki 6, 2 valandas pasportuoti, pavalgyti, reit miegoti ir taip tęsti savo gyvenimo iki kol pasieksiu pensiją, aš tikrai nenoriu. Tai labai lengvai po 4 mėnesių pasakiau, eikit jūs po Vilnių, aš noriu kažką kito gyvenime veikti, tai
Toks ir buvo mano pats paskutinis darbas architektūros. Tai buvo 18 metų pradžia. Bitcoinas kilo, tai tuo metu nemažai užsiėmiau su kriptovaliutom. Paskui nustojau, kaip ir visi turbūt dauguma. Ir dar buvo vienas kitas smulkesnis darbelis, tiesiog kad pasitaupyti kelionėm. Ir galiausiai aš esu čia, ant tilto, ir matau, kaip šitas jau gigantas dygsta. Tikrai nesu prie žmonės, kurie dirba ofise, viskas su tuo gerai, jeigu jums patinka, myli darbą, tai viskas čiki. Tiesiog aš supratau, kad aš tos veiklos nemyliu, nemyliu gal net kiek veiklos, bet to būdo, to darbo pobūdžio prie kompiuterio, ofise ir panašiai. Tai labai buvo iš tiesų paprastas apsisprendimas ir džiaugiuos, kad jis taip greitai vyko, nes kiti žmonės praleidžia 5, 10, 20 metų ir tik tada suvokė, kad visą tą laiką arba tuos visus metus darė tai, kas jiems nepatinka, tiesiog kad tik užsidirbti. Bet žinokit, yra tikrai daug būdų užsidirbti ir skirtingų veiklų, kurių jūs galite pamilti. Bet aš per 4 mėnesius supratau, kad aš nepamilsiu tokio gyvenimo būdo ir manau pasielgiau teisingai. Ir kame aš visą laiką grįžtu prie to pačio moralo, darykit tai, kas tinka ir kas jums patinka ir ką mylit. Rizikuoti verta, mesti verta, keisti verta, nes juk čia ir dabar esam, o rytoj nežinai, kas būsim. Taipogi šitas prekybos, nu ta prasme, ne tiek kiek šitas, bet šita vietovė buvo mano bakalaurinis darbas, kuriame aš taip pat projektavau prekybos centrą. Truputį kitokių formų, bet jo, tai pusę metų prie bakalauro vargau, prie maketo, prie brėžinių, prie planšetų. Oi, juodas darbas. Ir labai brangi specialybė. Jeigu kas nors planuosit studijuoti, tai žinokit, vien ne tai, kad dar susimokiu už studijas, bet kiek dar reikia papildomų popierių, maketinių popierių, rapitografų, braižybos elementų, nu, labai daug reikia. Neužtenka kaip teisiai nusipirkti sąsiuvinį ir tušinuką. O lyginant tai, kiek tu sudedi ir suinvestuoji savo laiko ir pinigų į pačias studijas, tai tas po to postudijinis darbas, jau ofisinis darbas, jis negreitai tau kompensuoja, tai arba iš viso net nekompensuoja. Po to jau tiesi, kad ar tikrai vertėjo tiek už studijas mokėti, kai dirbi paskui tokį labai sausą darbą. Aišku, gal tai aktualu ne tik architektūros studijom, bet visą laiką galim būti savo likimo kalviais, tai kalkime. Tiek iš Vilniaus outleto moralo, o dabar lėkiu vėl po šaiką. Nu va, duok, kurie, nežinau, šitie mano. Žodžiu, sakau pažadu, ne? Nu, sufokusuok. Fokusas yra. Jau yra. Valgom suši. Prašom, parodyk kokias... Bet Justinui ne vieno neliks, mes suvalgom ir už valandos lekiam pas Justiną. Žiūrėti šoks už žvaigždę. Jo, kuris labai skaudžiai iškrito iš projekto. Linkėjimai Justinai. Nori. Taip, mėta. Suši valgo? Mėta? Ne. Nevalgo. Mėta. Ateik. Ir bam! Nu, šunėkė. Va, atvarėm pašaiką. Suderino man gitarą. Pagrosim, pašoksim šiandien. Davai pagrok, aš tai papilmuosim. Davai, važiuoju. Flamenko? O tu flamenko. Aš flamenko pasadoblė. Pasadoblė? Bet iš karto eik į bliuzo. Iš karto. Ar nori su viškiai įdžiūrėti? O kaip fokusą pagauti, atsiprašau, vaikinį? Gali paspausti su bliuško ant to, ką nori. O, pagavo fokusą, gerai. Dar.
supranti, kas čia vyksta, tu supranti. Labai jokiai internetuolėsim.